pašalino. Toliau mums nurodo, kokios yra į šią round panašios funkcijos. Na, o dar toliau prasideda vartotojų pastabos, komentarai. Gerai, susiraskime visas funkcijas skirtas darbui su eilutėmis. Štai, funkcijų sąrašas darbui su eilutėmis, su tekstu. Dabar užrašykime bet kokią eilutę. Bet kokią. Šiandien saulėta diena. Echo. Mes jau žinome, ką daro echo. Išveda vieną arba daugiau eilučių. Void reiškia, kad negrąžina nieko. Ir žemiau yra parašyta, kokias reikšmes ši konstrukcija grąžina. Negrąžina jokios reikšmės. Kaip naudojamas echo, mes jau žinome. Suskaldykime eilutę dalimis. Funkcija explode suskaldo eilutę dalimis. Funkcijos sintaksė tokia. Explode. Toliau. Funkcijai privaloma nurodyti du argumentus. Pirmas argumentas žymi vietą eilutėje, ties kuria eilutę reikia perskelti. Antras argumentas reiškia pačią eilutę. Pabandykime suskaldyti eilutę per tarpus. Tada nurodome pačią eilutę. Explode suskaldo eilutę į atskiras dalis, o tas atskiras dalis sudeda į masyvą ir grąžina masyvą. Taigi explode grąžinta reikšmė yra masyvas. Kintamąjį str vieną kartą panaudojom ir daugiau mums jo nereikės.
Taigi dabar tam pačiam kintamajam priskirsime naują reikšmę – xfloat grąžintą masyvą. Ką gauname? Gerai. Patikrinkime, kokia šio masyvo struktūra. O čia išveskime eilutę iki suskaldymų. Kiekvienas žodis atskirai. O dabar sulipdykime šias atskiras dalis į vieną eilutę. Sukurkime filtrą, kuris žodį bloga pakeistų į saulėtą. Galime viską padaryti vienoje eilutėje, nes kodo nėra daug. Pakeiskime saulėtą į blogą. Štai, suveikė mūsų filtras. Užkomentuokime bloga diena. O dabar įjunkime filtrą saulėta diena. O dabar padarykime ką nors įdomaus. Funkcija fopen naudojama sukurti failą. Fopen yra sutrumpintas file open. Pirmas funkcijos argumentas reiškia failo pavadinimą. Sakykime, kad šiame kataloge mes norime sukurti failą pavadinimu tekstas.txt. Tai bus tekstinis failas.
Antras funkcijos argumentas, kuris taip pat yra privalomas, yra raktinis, tai raktas, kitaip dar vadinamas vėliavėlė. Fopen funkcija turi štai tiek vėliavėlių, raktų. Šiuo atveju mes naudosime raktą vėliavėlę V, nes mes norime ne tik sukurti failą, bet ir atidaryti jį tik skaitimui. Rašymui. Mes įrašysime failą nuo pradžios. Antras argumentas bus vėliavėlė V arba raktas V. Atkreipkite dėmesį, funkcija fopen grąžina reikšmę, kurios duomenų tipas yra resource. Taip, PHP kalboje yra tikrai keistų duomenų tipų. Tačiau jums tai reikia prisiminti, kad resource tai resursas arba kitaip nuoroda į šaltinį. O šaltinis šiuo atveju yra šis sukurtas ir atidarytas failas. Taigi, funkcija fopen grąžina nuorodą į šį sukurtą ir atvertą failą. Paprasta tiesa. Įvykdykime šį kodą ir pažiūrėkime, kas bus. Patikrinkime. Atsirado failas. Tekstas txt. O jame kas? O jame nieko. Failas tuščias, bet jis sėkmingai sukurtas. O dabar į šį failą įrašykime kažkiek teksto. Kad įrašytume į failą, jau reikia naudoti kitą funkciją. fwrite. Šiai funkcijai būtina nurodyti du argumentus. Pirmas argumentas yra resursas, šaltinis, nuoroda į failą. Štai ką rašo apie šį argumentą. Failų sistemos rodiklis resursas, kuris paprastai sukuriamas naudojant fopen. Skamba galbūt ir sudėtingai, tačiau reikia suprasti. Reikia tiesiog prisiminti, kad šis argumentas yra paprasčiausia nuoroda į šaltinį. Tai šiuo atveju, kadangi fopen grąžina nuorodą į šaltinį, mes tą nuorodą priskirsime kintamajam, pavyzdžiui, failą. Ir čia kaip šaltinį panaudosime failą. Antrasis argumentas į šią funkciją yra tai, ką reikia į tekstas.txt failą įrašyti. Tai, kas turi būti įrašyta. Įrašykime paprastą frazę. Man pavyko. Patikrinkime. Puiku. Mums pavyko sukurti failą ir pavyko į jį įrašyti. PHP turi funkciją fclose, kuri, kaip jūs galite suprasti iš jos pavadinimo, skirta uždaryti failą.
Bet iš esmės failo uždarinėjimas